And I would like to talk with you now about a tool called 5 love languages. Ir aš dabar su jumis norėčiau pakalbėti apie tokį įrankį, kuris vadinamas 5 meilės kalbos. And this is from a book by Gary Chapman. Ir tai pagrįsta arba paimta iš knygos Gary Chapmano. And it has been translated to Lithuanian and Russian, so we highly recommend you get the book and read it. Ir ši knyga prieinama tiek lietuvių, tiek rusų kalbomis ir mes labai rekomenduojame ją persiskaityti. I will talk just briefly about it today. Ir šiandien aš labai trumpai paminėsiu kiekvieną kalbą. And so the book would help you understand even more. Ir ši knyga, jinai jums kaip tik padės dar plačiau suprasti tai. Each person's definition of the expression of love can be different. Ir kiekvieno žmogaus būdas, kaip jisai išreiškia meilę arba supranta meilę, gali būti ir yra skirtingas. Just like there are many different languages in the world, Lygiai taip pat, kaip pasaulyje yra daug skirtingų kalbų, there are different ways to express love. yra skirtingai būdai, kaip galim išreikšti meilę. I'm going to pause 1 minute. Make sure you're taking notes today. Ir aš tikrai dar trumpam čia stabtelsiu, būkite tikri, kad jūs konspektuojate, tai naudinga medžiaga. There is paper available at the back. Ten ant stalo yra, jeigu kas neturit kur rašyti arba su kuo rašyti, ir lapas popieriaus ir tušinukai. Because you're going to hear us say a lot of things. Nes jūs girdėsit sakoma daug dalykų. And it's going to be very hard to remember Ir everything. visus juos prisiminti, žinokit, bus sudėtinga. But the other helpful thing is they are recording these Bet sessions. kitas dalykas naudingas, ko gero, yra, kad jie įrašinėja, jeigu teisingai And so supratome. you can listen again if you would like to. Taigi, jeigu norėsit, jūs galėsit dar kartelį pasiklausyti. We lived in Germany for many years as missionaries. Ir kaip misionieriai mes daugelį metų esam gyvenę Vokietijoje. And in the German language, there's a high German and a low German. Ir Vokietijoje yra aukštutinė vokiečių kalba ir žemutinė vokiečių kalba. And here in Lithuania, there are different dialects. Lietuvoje pas mus yra skirtingi dialektai. So even among language, there can be different ways to say things. Ir netgi vienoje kalboje gali būti skirtingi būdai, kaip tą patį pasakyti. So who in this room speaks English? Taigi, kas pas mus čia supranta ir kalba angliškai? Okay, we got a few around. Good. Nemažai. Who speaks German? O kas kalba Anybody? vokiškai? Ar yra kas nors? Okay, there's a couple Yra of German. keletą. How about Spanish? O kas moka ispanų kalbą? No Spanish. Okay, No. how about Lithuanian? O kas lietuviškai kalba? Okay, Russian. O rusų? All right, so right here in this room, look at Taigi- how many different languages. Pažiūrėkime jau šitoje vietoje, kiek pas mus atstovaujamų skirtingų kalbų. So as we look at the languages of love, Taigi, kai mes nagrinėjame meilės kalbas, it has so many different things too. ten taip pat yra daug skirtingų dalykų. Now, is there someone here that does not speak any English at all? Ar yra nors vienas žmogus čia, kuris visiškai nesupranta ir nekalba anglų kalbą? Visiškai jokio Raise your hand supratimo. if no English whatsoever, you don't understand me. Visiškai nesuprantat anglų, visiškai. Pakelkit ranką, kas drąsiausiai pas mus. Okay, good. I'm going to talk to these two people right here. O aš tada nueisiu pasikalbėsiu su vas čia nuostabi pora. Okay, but I don't want Gita to interpret me. Bet vertimo dėja nebus. Okay? So I need to get to a bus, and I need to know what time it is. Can you tell me what time it is? You know, it's a bus that I have to get there on time, and I'm late. Can you tell me what time it is? How about, let's try German. Wie viel Uhr? No. Que hora es? No. Okay, so just a minute. Gita, can you tell me how to say Ar gali what time is pasakyti, it? kaip pasakyti, kiek yra laiko, kiek valandų? Kiek valandų? Okay, so, kiek valandų? Dabar. 1 o'clock. Okay, ačiū labai. So, was it frustrating when I was trying to talk to you? Argi neerzina, kai bandau kalbėti su jumis? Was it, like I saw you guys, you just didn't understand. Nepatogu ir nesupranti kažkaip. Yeah, but when I asked Gita for help, Bet kada paprašiau Gitos pagalbos then I spoke in your language. ir tada prabilau jūsų suprantamą kalbą, Even your faces showed me, we understand netgi now. jūsų veidai parodė, suprantam. Yeah. So how did I learn to speak their language? Taigi, kaip aš išmokau kalbėti jų kalbą?
I asked for help. Aš paprašiau pagalbos. I learned a different language. Ir aš taip išmokau kitą kalbą. I learned their language Aš išmokau jų kalbą, so I could speak with them. kad aš galėčiau su jais kalbėti. And that's how love languages work. Ir lygiai taip pat veikia meilės kalbos. Often we understand what we like, Nes labai dažnai mes suprantame, kas mums patinka, but we have to ask for help to learn how to speak to someone else, our spouse, in their language. bet mes turime paklausti savo sutuoktinio, kad suprastume, kokia jo kalba yra meilės. Each of us has our own primary love language, Nes kiekvienas iš mūsų mes turim vieną pagrindinę meilės kalbą, but we'll need to learn to speak our spouse's language too. bet mums taip pat reikia išmokti ir kalbėti mūsų sutuoktinio meilės kalba. And it might be very different than ours. O jo kalba arba jos gali būti visiškai kitokia negu jūsų. So hopefully today we can help a little bit with that. Taigi viliuosi, kad šiandieną mes šiek tiek šitoje srityje jums galėsime padėti. The need to feel loved is a primary human emotional need. Ir tas meilės poreikis yra pagrindinis žmogaus poreikis. And there are Emocinis. 5 basic love languages, Ir yra 5 pagrindinės meilės kalbos. but many ways to express them. Bet jas išreikšti yra įvairiausi būdai. Each one of us can think of it like having a love tank in Ir us. kiekvienas iš mūsų mes galime įsivaizduoti, kada kalbam apie meilės kalbas, kad mumise yra bakas toksai, rezervuaras. And it needs to be kept filled up. Ir kuris turi nuolatos būti pripildomas. You know, it's like a gas tank in a car. Tai tas pats būtų kaip kūrui skirtas bakas automobilyje. If the gas tank gets empty, Jeigu bakas yra tuščias, the car won't go very far. automobilis toli nenukeliaus. It won't work well at all. Ir iš tiesų nieko gero iš jo nebus. And it's the same way with us, with our love tanks. Ir lygiai taip pat su mūsų meilės rezervuaru. We need to have them filled up. Mums reikalinga, kad jisai būtų užpildytas. So let's look at the 5 love Taigi languages. pažiūrėkime, kokios yra tos 5 meilės kalbos. See what you relate to. Ir pamastykit, kuri atstovauja arba labiausiai jums, jūsų kalba. Everyone relates to one at least. Nes kiekvienas bent jau vieną pagrindinę turi savoje. Sometimes 2 of them are really strong. Kartais gali pasireikšti netgi 2 stipriai. But what really makes you feel loved? Bet iš tiesų, kas padeda jums pajusti, suprasti, kad tu esi mylimas? This will be your primary love language. Ir tie dalykai, tai yra ta kalba ir bus ta pagrindinė jūsų meilės kalba. And then we'll talk about ways that you can help you learn your spouse's love Ir language. tada mes kalbėsime apie tuos būdus, kaipgi jūs galite išmokti ir padėti arba kalbėti jūsų sutuoktinio meilės kalba. And ways to practice filling up each other's tank. Ir taip pat būdus, kaipgi praktikuoti, kad mes pripiltume vienas kito meilės rezervuarą. A full tank is a healthy person. Nes kada rezervuaras bus pilnas, tai bus sveikas asmuo. If Bob only says, I love you to me on my birthday one time a year, Bobas man sakytų, kad mane myli vieną kartą per metus per mano gimtadienį, I won't feel very loved. nelabai mylima jausčiausi. My love tank will be very empty. Ir mano meilės rezervuaras jisai būtų gan tuščias. And I'll be waiting all year to hear that I love you again. Visus metus reikėtų laukti, kada aš vėl išgirsiu, kad esu mylima. And that will not make me a strong person. O tai manęs nesustiprins. So it's very important to fill our spouse's love tanks Ir todėl labai svarbu užpildyti sutuoktinio meilės rezervuarą. with the love language that is theirs. Būtent ta meilės kalba, kuri yra jų, kuri jiems artimiausia. Okay, the first one is words of affirmation. Taigi pirmoji meilės kalba tai yra palaikymo, padrąsimo žodžiai. This is verbal compliments or verbal encouragement. Tai yra tas žodinis padrąsinimas, žodinis komplimentas, This is spoken directly to your spouse. kuris išsakomas tiesiogiai jūsų sutuoktiniui. Encouraging words inspire Nes courage. padrąsinantys žodžiai įkvepia drąsą. Some people need verbal words to fill up their tank. Kai kuriems žmonėms reikia girdėti tos žodžius, kad jų rezervuaras būtų užpildytas. To a woman, you might say, wow, you look really great today. Moteriai tu gali pasakyti, o, šiandieną nuostabiai atrodai. To a man, you did really well with your teaching today, honey. Vyrui, pavyzdžiui, šiandieną tau puikiai sekėsi mokyti.
These are words that speak to them. Tai yra tie žodžiai, kurie kažką jiems pasako. Be sincere. Todėl būkite nuoširdus, Look at the person žiūrėkite į asmenį, kai sakote tos žodžius and say it from your heart to theirs. ir kalbėkite iš savo širdies į jų širdį. Learn what is important to your spouse Ir sužinokite, kas yra svarbu jūsų sutuoktiniui. and then encourage them verbally with that. Ir tada žodžiais padrasinkite, paraginkite juos. And how words are spoken is important too. Ir kaip tie žodžiai išsakomi taip pat yra svarbu. If I was to look at Bob Jeigu aš pažvelgčiau į Bobą and I said, I love you, honey. ir sakyčiau, brangusis, myliu. Or if I said, wow, honey, I really love you. Ar jeigu aš pasakyčiau, brangusis, aš iš tiesų tave myliu, Which one do you think he's going to believe? kuriuo atveju jisai patikės? The second one. Antruoju. So it's important how we speak as Todėl well. svarbu, kaip mes tai pasakome. I could also say, Taip pat galėčiau sakyti, let's say I'm at home with the table and there's filled with books. namuose stalas, ant stalo krūva knygų. And I say, honey, would you please move those books from the table today? Ir aš galėčiau sakyti, brangusis, gal gali šiandieną tas knygas patraukti nuo stalo? Or I could say, Ar galėčiau pasakyti, those books have been there for 3 weeks. Can you get rid of them? šitos knygos jau 3 savaitės ant šito stalo valiojas, gal gali patraukti? The way I said it makes a difference. Skirtumas tame, kaip aš pasakau tai. And this is what I had to learn in marriage. O santuokoje šį dalyką aš turėjau išmokti. Because speaking strongly came out very easily for me. Nes man griežtai kalbėti yra natūralus dalykas. And I had to learn to speak more kindly to Ir Bob. aš turėjau išmokti su Bobu švelniau kalbėti. And then he would respond in a more positive way. Nes tada, kai švelniau pasakau, jisai labiau teigiamai reaguodavo. And then remember to say thank you. Ir tada dar prisiminti padėkoti. Thank you for putting away the books. I really appreciate it. Ačiū, kad patraukite tas knygas, aš esu dėkinga už tai. Showing your gratitude is Taigi- important. Parodyti padėką yra svarbu. Have an attitude of gratitude every day Ir todėl tas padėkos požiūris te būna kiekvieną dieną. and say something you are thankful for. Ir kiekvieną dieną rask padėkoti, už ką tu iš tiesų esi dėkingas. This is a way to fill up a love Nes tank. tai yra tas būdas, kaip tu gali užpildyti žmogaus rezervuarą. Also, affirm your spouse to others. Taip pat padrasinkite savo sutuoktinį prieš kitus. I could say to my friend, Nes savo draugui aš galiu pasakyti draugui. I am so thankful for Bob cleaning up his books Aš today. tokia dėkinga, kad šiandieną Bobas pagaliau susitvarkė stalą. It helped me so much. Man tai padėjo taip labai. In this way, I am affirming my husband as well. Ir taip aš palaikau savo vyrą kitų akise. So here's some practice ideas. Ir štai kokios būtų praktinės mintis. Try keeping a list for a week Savaitę bandykite susidaryti sąrašą of words of affirmation you use for your spouse. tų žodžių, kokius jūs naudojate, kad padrasintumėte, palaikytumėte savo sutuoktinį. This is going to show you if you do this or not. Ir tai iš tiesų parodys jūs, ar iš viso jūs praktikuoja tokį dalyką. Here's a second idea. Antroji praktinė mintis. Speak a different compliment every day for a month. Visą mėnesį, kiekvieną dieną sakykite savo sutuoktiniui vis kitokį komplimentą. People with this love language like to be affirmed. Nes žmonės, kurių pagrindinė meilės kalba yra būtent palaikymo, padrasinimo žodį, jiems patinka, kai jie kasdieną yra padrasinami. It fills their love tank. Tai pripildo jų meilės rezervuarą. You can write a love letter. Jūs galite parašyti meilės laišką, When Bob goes away, I put notes in his suitcase nes, pavyzdžiui, Bobas kur nors, kai važiuoja, aš jo lagaminą pridedu užrašų. because this is Bob's love language. Nes ši kalba tai yra jo kalba. And I know if I can give him some words of encouragement, even when he's away from home, Ir todėl it helps him. aš žinau, kad jeigu aš galiu jam kažkokiu būdu perduoti padrasinimo žodžius, netgi tuomet, kai jo nėra namuose, You can get creative. tai padės jiems. Ir tu gali būti kūrybingas. I'll put notes on the mirror, on the refrigerator, his computer. Ir pas mane gali būti užrašai priklijuoti ant veidrodžio, ant šaldytuvo, ant jo kompiuterio. Words are very important. Tai yra žodžiai, jie yra svarbus. Look for the strength in your spouse and compliment them. Ieškokite stipriųjų savo sutuoktinių pusių ir dėkokite
išsakykite komplimentus už tai. Those are just a few ideas to help you in that love language. Ir tai yra tik tai keletą idėjų, kas gali padėti jums būtent šitoje meilės kalboje. Okay, the second love language is quality time. Antroji meilės kalba yra kokybiškas laiko leidimas kartu, arba leidimas laiko kartu. Giving your undivided attention. Kada tu skiri nedalomą dėmesį. This means turning off the TV and talking. Tai reiškia išjungi televizorių ir visą dėmesį ir kalbi. Or putting down the book. Arba į šalį atidedi knygą. Or closing the computer. Uždarai kompiuterį. Or putting the phone away. Ir paslėpi telefoną. There are so many things that distract us these days. Nes šiomis dienomis yra tiek daug įvairių dalykų, kurie blaško mūsų dėmesį. And we have to choose to put them away and give undivided attention. Bet mes turime tiesiog apsispręsti, atidėti tos dalykus ir sutelkti dėmesį ir skirti būtent tam. What is important for quality time to happen? Kas yra svarbu, kad tas kokybiškas laikas įvyktų? Togetherness. Tai yra bendrumas. Focused attention to your spouse. Kada jūs sutelkėt dėmesį į savo sutuoktinį. Quality conversations. Kada vyksta tas kokybiškas pokalbis. Sharing experiences, your thoughts and desires. Kada jūs dalinate savo troškimais, patirtimis. Listening well. Ir kada gerai įsiklausote. Ask for more information if it's not clear. Jeigu jums kažkas neaišku, klauskite daugiau informacijos. Give eye contact and really just listen. Ir akių kontaktas te būna ir iš tiesų klausykite. Hear the feelings. Išgirskite jausmus. Watch the body language. Stebėkite kūno kalbą. And don't interrupt with advice. Ir nepertraukite savo patarimais. Listen well. Bet gerai įsiklausykite. Understand them. Supraskite juos. At least try to. Ar bent jau bandykit. Activities done together are extremely important. Ir todėl veikla kartu yra labai svarbu. Doing something together for one of these reasons. Ir kartu daryti kažką dėl vienos iš šių priežasčių. At least one of you wants to do it. Vienas iš jūsų, bent jau vienas iš jūsų, jūs to norit. The other is willing to do it. O kitas yra pasiruošęs daryti dėl sutuoktinio. But both of you know why you're doing it. Bet jūs abudu žinote, kodėl jūs tai darote. To express love by Tam. being together. Kad išreikštumėte meilę būdami kartu. These times also provide memories. Ir šitos akimirkos taip pat suteikia jums, kaip porai, prisiminimus. And a good memory also puts love in the O tank. geri prisiminimai taip pat užpildo meilės rezervuarą. But it won't last till the next birthday. Bet tas prisiminimas nesitęs iki kito gimtadienio. You have to keep building them. Bet turit vis nuolatos pildyti. Practice ideas. Praktiškos mintis. Make a list of 5 activities Sudarykite sąrašą 5 veiklų, that you would enjoy doing with your spouse. kas patiktų jums padaryti, nuveikti kartu su sutuoktiniu. Do 1 a month for the next 5 months. Ir ateinančius 5 mėnesius padarykite po 1 per mėnesį. Remember, all 5 love languages challenge us to give to our spouse. Ir prisiminkime tokį dalyką, visos 5 meilės kalbos, jos ragina mums kažką daryti dėl sutuoktinio. And the goal is to fill up each other's love tank. O tikslas yra pripildyti vienas kitą meilės rezervuarą. Now, I just saw the food come in. Ir aš dabar matau, maistas atkeliauja. And if I keep going, our food is going to be cold. O jeigu aš čia vis toliau kalbėsiu, maistas atšals. So we're going to finish about love languages after we eat. Taigi, pokalbį apie meilės kalbas mes pabaigsim pavalgę. So we will take our lunch break now. Taigi pas mus bus dabar pietų pertrauka. And just be listening and when we say it's time to start Ir again. tiesiog valgykite, bet būkite pasiruošę išgirsti. Pradedam. Okay, Pastor Ritas. Taigi, pastoriau Ryti, perdodam mikrofoną jums.